šią vasarą. Su Tele2 5G namų interneto planais išmanus daiktai vos nuo 1 euro per mėnesį. Labas, su jumis Simas. Sinoptikai sakė, kad Kaune šiandien žada net 35 laipsnius karščio. Jūs tik neiškepkit, nes dabar jums paserviruosiu neką vėsesnių piniginių naujienų. Ekonomistai jau seniai nerimauja dėl mažėjančio gimstamumo. Visuomenė sensta, kyla galimybė sumažinti darbo jėgos kiekį, todėl gali didėti infliacija. Kyla grėsmė ir vartojimo kultūrai. Vyriausybei teks kurti naujas programas, skirtas senstančios visuomenės priežiūrai. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos tyrime teigiama, kad mažėjantis gimstamumas per ateinantį dešimtmetį visam laikui pakeis didžiausių pasaulio ekonomikų demografinę sudėtį. Jei šios prognozės pasitvirtins, 2064 bus pirmieji metai šiuolaikinėje istorijoje, kai mirtingumas pasaulyje viršys gimstamumą. Tačiau didžiausios pasaulio ekonomikos jau dabar tai pasiekė. Bendras gimstamumo rodiklis 38 EBPO šalyse narėse nuo 3,3 vaiko vienai moteriai 1960 metų iki 2022 metų sumažėjo iki 1,5 vaiko vienai moteriai. Tai yra gerokai mažesnis skaičius, kurio reikia, kad gyventojų skaičius išliktų pastovus. O tai reiškia, kad darbuotojų pasiūla daugelyje šalių sparčiai mažėja. Remiantis praėjusio savaitės San Luiso federalinio rezervų banko atliktą analizę per pastarąjį dešimtmetį JAV įmonių vadovai, kurių akcijomis prekiaujama biržoje, beveik 7000 kartų per pokalbius dėl pelno paminėjo darbo jėgos trūkumą. Pasak specialistų, tokia situacija padidina darbuotojų derybinę galę, tenka greičiau ir didesnėmis sumomis kelti atlyginimus, o tai skatina staigesnę infliaciją. Ekspertai jau patarė investuoti į su infliacija susietas obligacijas. Taip pat į nuo infliacijos apsaugotas žaliavas tokias kaip energija, pramoniniai metalai, žemės ūkis ir gyvulininkystė. Be to prognozuojama, kad iki 2100 metų tik 6 šalys turės pakankamai vaikų, kad jų gyventojų skaičius išliktų stabilus. Pasak atliktų tyrimų, tai bus Afrikoje esančios Čadas, Nigeris ir Somalis, Ramio vandenyno salos Samoa ir Tonga bei Tadžikistanas. Štai Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas sausio mėnesį paskelbė savo šalies demografinio apsiginklavimo planą, pagal kurį bus atliekami vaisingumo tyrimai ir suteikiama daugiau vaiko priežiūros atostogų. Buvęs prezidentas Donaldas Trumpas taip pat neseniai pažadėjo, kad jei bus išrinktas, rems kūdikių premijas naujam kūdikių bumui. Tai štai, mėly žiūrovai, turime tokią problemą. Vienas kitas mūsų politikas šią temą karts nuo karto irgi bando užkabinti. Bet šiandien aš klausiu jūsų. Kaip manote, ar šiandieninis sumažėjęs gimstamumas tikrai tokia didelė problema? O gal nieko tokio? Pasigamins poros tų vaikų vėlesnėme amžiuje. O gal jūs turite variantą, kaip spręsti tokią vadinamą krizę? Rašykit mums komentaruose. Valstybinė mokesčių inspekcija paskelbė gyventojų turto deklaracijų duomenis už 2023 metus. Ir čia paaiškėjo mūsų turtingiausiai valdžios atstovai. Štai iš vyriausybės narių penketuko pirmoje vietoje rikiuojasi energetikos ministras Dainius Kreivys, pernai deklaravęs turto už 925 tūkstančius eurų. Antroje vietoje aplinkos ministras Simonas Gentvilas, deklaravęs turto už 434 tūkstančius eurų. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis atsidūrė trečioje vietoje. Pastarasis deklaravo turto beveik už 400 tūkstančių. Po užsienio reikalų ministro rikiuojasi ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, deklaravusi turto už 329 tūkstančius eurų. Penktoje vietoje atsidūrė ką tik ministrės postą palikusi ir skandalus sukūrė besisukanti Monika Navickienė. Jos deklaruotas turtas siekia 289 tūkstančius eurų. Turtingiausių Seimo narių trejetuko pirmoje vietoje – Valdemaras Valkiūnas, pernai deklaravęs turto už nekuklius beveik 5 milijonus eurų. Antrasis – Gintautas Paluckas, su kiek daugiau negu 2 milijonais deklaruoto turto. Trečiasis liberalas Arminas Lydeka deklaravęs turto už 1,3 milijonus eurų. Neauginu godumo, užtenka kiek turiu. Valdemarai, būtų keista, jeigu neužtektų kiek turit. Turtingiausių europarlamentarų trejetuke rikiuojasi Viktoras Uspaskichas, pernai deklaravęs turto už 9,5 milijono eurų. Antroje vietoje Bronis Ropė, kurio turto vertė pernai siekė kiek daugiau negu milijono eurų. Trečioje vietoje ponė Rožė Vilija Blinkevičiūtė, praėjusiais metais deklaravusi turto už 984 tūkstančius eurų. Be to, ar žinote, kad Lietuvoje yra net 121 milijonierius? Pirmoje vietoje verslininkas, logistikos įmonės Finėja savininkas Audrius Zakas. Pernai jis deklaravo turto už 138 milijonus eurų. Antroje vietoje privačių darželių ir mokyklų tinklą valdanti Austėja Landsbergenė. Jos deklaruotas turtas siekia kiek daugiau negu 17,5 milijonų eurų. Ir trečioje vietoje atsiduria Klaipėdos miesto savivaldybės tarybos narys, verslininkas Vidmantas Dambrauskas, deklaravęs 17,5 milijonų eurų turto.
Beje, palyginus su praėjusiais metais, milijonierio dešimtuko sąraše nebeliko Kauno mero Visvaldo Matijošaičio. Na ir galiausiai, nepamirškime mūsų svarbiausių šalies poros. Prezidentas Gitanas Nausėda su žmona Diana pernai deklaravo turtą už 766 tūkstančius eurų. Kukliai, prezidentė, net į milijonierių dešimtuką nepataiko. Beje, mūsų valdžioje yra tokių, kurie nieko nekaupė ir rikiuojasi pačioje sąrašo pabaigoje. Gyvenu iš Seimo nario algos, jokio turto neturiu, turiu nusipirkęs tik tai lizinginį automobilį ir viskas. Man yra 35 metai, aš nuėjau dirbti į Seimą, nes noriu pokyčių Lietuvoje, nedirbau versle, nekūriau įmonių, nepirkau miškų, nieko nesu paveldėjęs, tai iš kur aš galiu turėti to turtą? Aš nesu Monika Navickienė ir man niekas nedovanoja dovanų skrydžių pavidalu, kur sudaro pusę Seimo nario atlyginimo, tai tiesiog, manau, gyvenu sąžiningai ir tiek. O mes didžiuojamės jūsų kuklumu ir sąžinę. Biržų topai. Volkswagen grupė planuoja investuoti iki 5 milijardų dolerių į elektromobilių startuolį Rivian, pradedama nuo 1 milijardo dolerių pradinės investicijos. Tuo tarpu bendrovė Rivian pastaruoju metu patiria Wall Street'o spaudimą dėl nemažų nuostolių. Tačiau po šios žinios įmonės akcijos smarkiai šoktelėjo viršun. Ką tik vertingiausia akcinė bendrovė karūnuota mikroschemų gamintojo Nvidia prieš kelias dienas buvo nukarūnuota. Įmonės akcijos smuko net keletą dienų iš eilės. Tokie rodikliai akcininkams jau kėlė nerimą, tačiau po buvusio smukimo Nvidia akcijos vėl pradėjo po truputį kilti. Tokius pokyčius specialistai vertina kaip per didelį entuziazmo šuolį dirbtinio intelekto srityje, kuris didina ir konkurenciją, kuri beje ne visuomet būna kokybiška. Bendrovės Amazon rinkos vertė pirmą kartą viršijo 2 trilijonus JAV dolerių. Peržengusi šią ribą, Amazon prisijungė prie Nvidia, Apple, Alphabet ir Microsoft, kurių visų vertė siekia 2 trilijonus JAV dolerių ar nedaugiau. Taigi, po šios žinios smarkiai pabrango ir Amazon akcijos. Bendrovė H&M pranešė apie mažesnį nei tikėtasi antrojo ketvirčio pelno padidėjimą. Kovo gegužės mėnesiais veiklos pelno sudarė tik apie 672 milijonus dolerių. Tuo tarpu rinkos ekspertai tikėjosi, jog įmonės pelnas sieks beveik milijardą. Beje, bendrovė taip pat abejojo dėl visų metų pelno maržos rodiklių. Po tokių pareiškimų smarkiai smuko ir įmonės akcijos. Šią savaitę parlamentas pritarė gyventojų pajamų mokesčio įstatymo pataisoms. Jomis panaikinta mokestinė lengvata gyvybės draudimui ir savarankiškam pensijų kaupimui. Be to įstatymo pataiso sudarys daugiau sąlygų gyventojams investuoti į įvairius finansų rinkose platinamus produktus. Taigi, naujieji pataisų pokyčiai paveiks kaupiančiosius antrosios ir trečiosios pakopos pensijų fonduose. Ypatingus pokyčius pajus kaupiant į trečioje pensijų pakopoje. Anksčiau, skatinant kaupti trečios pakopos pensijų fonduose, buvo suteikiama galimybė pasinaudoti GPM lengvata ir susigražinti iki 20% į trečios pakopos fondus ar investicinius gyvybės draudimo fondus per metus įmokėtos sumos. Tačiau jau nuo kitų metų sausio pirmos dienos trečios pensijų pakopos sutartį sudarę gyventojai nebegalės gauti GPM lengvatos. Vis dėlto net po mokesčių reformos įteisinimo tiems, kas bus sudarę sutartis iki šių kalendorinių metų pabaigos, GPM lengvata bus taikoma dar 10 metų. Tuo tarpu gyventojai kaupiantis pensijas antros pensijų pakopos fonduose toliau galės naudotis šią lengvatą. Pagal naujas įstatymo pataisas 2025-aisiais norima įvesti ir naują priemonę – investicinę sąskaitą. Šioji gyventojams leistų vykdyti testinės investicijas į tam tikrus vertybinių popierių biržose platinamus vertybinius popierius ar kitas nustatytas investavimo priemonės. Apmokestintos būtų tik iš sąskaitos išsimtos uždirbto pelno lėšus. Be to galimų investuoti lėšų suma ribojama nebūtų. Pasak politikų, tokia iniciatyva prisidėtų ir prie investicinio klimato gerinimo bei padėtų žmonėms didinti jų finansinį raštingumą. Vis dėlto, Lietuvos laisvosios rinkos institutas investicinės sąskaitos įteisinimą ir trečiosios pakopos pensijų kaupimo ir investicinio gyvybės draudimo įmokų ataskaitos panaikinimą vadina gėdingais mainais. Pasak LLRI atstovų, nors investicinės sąskaitos įteisinimas yra geras dalykas, tai nepakeičia pensijų kaupimo ir gyvybės draudimo. Mat pastarųjų esmė – neapkrauti mokesčių naštą tų, kurie perima iš valdžios mokesčiais finansuojamas funkcijas ir ima subsidiariai rūpinti savo senatvę. Taigi šiuo metu dar beveik 60 tūkstančių šalies gyventojų iki birželio 30 dienos turi apsispręsti, ar nori papildomai kaupti pensijai antrosios pakopos pensijų fonduose. Priminsiu, kad net išgirdus pensijų fondų konsultantų pasiūlymus, prieš sudarant sutartis būtina įdėmiau pasidomėti patiems.
O tai reikia padaryti užsukus į Lietuvos Centrinio banko puslapį, kur galima pamatyti, kaip iš tiesų veikia pensijų kaupimo bendrovės. Būtina nepamiršti ir periodiškai domėtis savo kaupimo rezultatais. Žodžiu, griebkite į parankę mūsų centrinį banką. O dabar pasakykite, kaip apskritai vertinate visą teikiamos informacijos aiškumą apie tuos pensijų fondų pokyčius nuo 1 iki 10. 1 – visai niekas neaišku, 10 – viskas aišku. O gal turite asmeninius finansų konsultantus, kurie pasidarbuoja už jus? Rašykite komentaruose. Blitz naujienos. Įgyvendinant nacionalinio susitarimo dėl švietimo įsipareigojimus, pedagogų darbo užmokesčio didinimui skiriama beveik 32 tūkstančiai eurų. Buvo sutarta, kad mokytojų atlyginimas didės 10% sausio mėnesį ir dar 10% rugsėjo mėnesį. Tačiau birželį buvo atnaujintas ekonominės raidos scenarijus ir nutarta, jog nuo rugsėjo mėnesio atlyginimai pedagogams pakils kiek daugiau negu 15%. Sveikatos apsaugos ministerija praneša apie nuo Liepos 1 dienos įsigaliojantį atnaujintą kompensuojamųjų vaistų kainyną. Įtraukti 2035 vaistiniai preparatai priklausantis 853 vaistų grupėms. Kainynas yra atnaujinamas 2 kartus per metus, jame nuolat atsiranda naujų kompensuojamųjų vaistų. Kai kurių sudėtis keičiasi dėl ES šalyse atsirandančių tiekimo sutrikimų. Pasak SAM, tiekėjai pritaikė nuolaidas net 349 vaistams. Neįlinis įvykis filantropinio Vilniaus universiteto neliečiamojo kapitalo fondo istorijoje. Kanados lietuvių gydytojų odontologų pora skiria daugiau nei 4,5 milijonų eurų palikimo. Angelė ir Sigitas Kazlauskai sovietmečiu buvo priversti palikti Lietuvą, bet tėvynė kaip išgalėdami rėmė visais būdais. Iš 90% paramos lėšų steigiamas Angelės ir Sigitos su fondas, kurio investicijų graža užtikrins testinį finansavimą Vilniaus universiteto vaikų odontologijos srities plėtrai bei odontologijos studijoms ir mokslų gerinti. Iki 10% paramos lėšų skiriama universiteto fondo veiklai stiprinti bei žinomumo didinimui Šiaurės Amerikoje. Bičiuliai, mūsų ekonominės naujienas nori praskaidrinti pramogomis. Jau rytoj prasideda ilgai laukta dainų šventė ir šiemet ji ne bet kokia švenčianti šimtmetį. Dalyviai ir žiūrovai renkas iš viso pasaulio, renginys bus neabejotinai įspūdingas, o tiems, kas nespėjo ar neturėjo galimybės įsigyti bilietų į mokamus renginius, noriu tik priminti, kad visi šioje nuostabioje šventėje laukiami Liepo 6 dieną Vingio parke. Užsukite į puslapį dainusventė.lt, pasidomėkite plačiau visų renginių ir žinoma, kad susitiksim. Čia buvo Simas ir tiek pinigų, nepamirškit gerti daug vandens ir iki kito karto.